kartą gyveno princas ant balto dviračio. Mylėjus princesę, kuri gyveno informacijos miškų glūdumoje. Princas metų metus bandė pavergti jos ranką ir širdį. Bet jam nesisekė. Princesė buvo nepasiekiama. Ji bandė padėti princui, bet visko nors trūkdavo. Tai virvės ilgumo, tai šuolio stiprumo, tai proto aukštumo. Ir vieną dieną įvyko stebuklas. Princui atsivėrė plačios bibliotekos durys. Sveiki, draugai, kultūros darbuotojai! Kaip sakoma, biblioteka, žinau, ne iš dyko buvimo, bet su reikalu. Biblioteka aišku yra kultūrinis žinynas. Nors biblioteka yra knygų namai, bet čia gyvena idėjos, čia gyvena šviesios mintys, čia gyvena kultūra. Tik princesės širdis rodėsi abejinga princui, kuris nemokėjo su damomis kalbėtis. Tikrai reikia sutikti su ta mintimi, kad ne tik knygos, bet ir bibliotekos turi savo istoriją, savo likimus. Princas gailiai verkė, ašaros upeliais tekėjo, bet laimė. Atskrido darbščiosios bitelės, kurios dovanojo princui neišsenamą žinių šaltinį. Princas godžiai gėrė žinias, kol pavirto tikru Romeo. Knygos yra gilios žinios ir be to yra patarėjai, kurie patars, padės ir tų žinių gali iš daug giliau ir svaresnių pasisemti. Kas turi informacijos, tas valdo pasaulį, juk jos reikia informacijos ne tik sužinot, kad koks adresas ar ką, tačiau mokiniams, studentams. Reikia darbuotojams iš jų specifinės, taip sakant, veiklos. Muzika ir šokiai lydėjo princesę ir princą per visą gyvenimą. Šokio sukūrin įsisukdavo ir darbščiosios bitelės, kurios padėjo vienišoms sieloms rasti vieną į kitą. Linksmybės tęsiasi ilgai, ilgai. Mano požiūrė, kad tokie kursai egzistuoja, kompiuterinio raštingumo, yra tikrai labai gerai. Nes jie išmoko žmonės naudotis naujausiamis technologijomis ir galbūt tai prisideda prie socialinės nelygybės. Gyvename informacinį visuomenę. Bet ta informacija nėra taip paprastai pasiekima visiems žmonėms. O būtent biblioteka suteikia šitą galimybę. Ir jie visą laiką norisi grįžti. Princesė ir princas ant balto dviračio iškeliavo į savo pilį. Ten gyveno ilgai ir laimingai. Sklinda kalbos, kad dar ir šiandien bibliotekoje gali girdėti poros juoką, bitelių dūzgimą ir klavišų muziką.